Šiupą pagaminsime labai greitai, nes kaip ir visą laiką mes turime tam tikrų paruoštukų, o jūs savo virtuvėje visą laiką verta turėti, nes jeigu skubote, lekiate, bėgate, visą laiką jie išgelbės jūs visose įmanomose situacijose ir neįmanomose. Pradėkime nuo svogūno. Svogūną supjaustysiu į 4 dalis ir tada pasmulkinsiu tiesiog, kad būtų patogu jį valgyti sriuboj. Tuomet pievagrybiai, jos galima perpjauti tiesiog per pusę. Galite naudoti kitus azijietiškus grybus, tokius kaip šitakius. Ir į šitą sriubą tinka labai ir vištiena, ir lašiša, arba šiandien aš naudosiu krevetes. Jos yra štai jau nuluptos, palikta tik odegėlė, kad graži tokia būtų. Ir dabar mes visą veiksmą perkeliame į puodą, įjungiu savo gekaitlinti ir pirmiausia apkepinsime visus ingredientus keptuvėje. Įjungiu greito įkaitimo funkciją, įpilsiu į keptuvę aliejus, dedu įkaitintą keptuvę svogūnus ir pievagrybius. Kepsime ant labai kaitrios ugnies, todėl kartu galime šios du ingredientus vienu metu dėti. Paimsiu apie 400 gramų vandens ir kokoso pieno. Proporcijos turi būti vienodos, vienas prie vieno. Prieš taip kokoso pieną reikėtų labai gerai išplakti. Ir kokoso pienas yra geras tuo, kad galite daugumą patiekalų naudoti vietoj grietinėlės tiesiog. Ir aišku, nepamiršti, jeigu naudojate jau azijietiškai virtuviai, tailandietiškai virtuviai, tam tikrus Santa Marijos ingredientus, tai naudokite juos ir miksuokite tarpusavyje. Tai šiuo atveju, jeigu naudojate sriubai šiuos prieskonius, tai naudokite tada tikrą kokoso pieną, o ne grietinėlę. Tai aš tiesiog į indą su vandeniu pilu kokoso pieną ir viską išmaišau. Tada dedu krevetes. Šituos visus ingredientus paskaninu tom, ką būtent sriubai skirtais prieskoniais. Juose viskas yra, nereikia papildomai rankioti iš namų papildomų kažkokių ingredientų, supilat šios visus prieskonius ir tikrai žinot, kad jums sriuba pavyks iš pirmo karto. Ir labai įdomus dalykas, tai yra šita sriuba. Šitai sriubai bus suteikta tokia lengva, skani rūgštelė. Todėl sekmadienio rytą šita sriuba labai labai tinka. Taip, beriu prieskonius. Ir į kitą puodą pilu paruoštą kokoso pieną su vandeniu. Pradedu jį kaitinti. Čia viską išmaišau. Prieskoniais pakvimpa visa studija. Taip, kokosas beveik pradėjo jau virti ir visus šituos ingredientus dabar sudedu į sriubą. Žvyriname ir sudėsiu dar keliom minutėm brokolius ir žiedinius kopūstus. Jeigu šių daržovių neturite, galite dėti lengvai supjaustytas morkas, cukinijas, paprikas. Ir vos kelias minutės paverdam. Žiūrės riba paruošta ir dabar štai koks gražus indas. Į jį pilame sriubos ir pažiūrėkite, tiršta sriuba ir nereikėjo vargti ilgai virtuvėje. Ir paskutinis akcentas, žinoma, švieži bazilikai arba kalendros ir laiškinis česnakas. Voilà! Beliks jums pagaminti tai namuose, kaip ir minėjau, tai užtrunka mažiau negu 10 minučių, jeigu iš anksto esate pasipjaustę daržovių. Ir dabar keliaukime į kitą receptą, kur parodysiu, kaip galima labai greitai pagaminti iš keptų paprikų užtepėlę. O dabar jūsų virtuvėje Alfas ir Muhamara. Muhamara bus čia, žiūrėkit dabar, tai yra artimųjų rytų patiekalas, tokia labai skani užtepėlė, kuri gaminame iš keptų paprikų ir riešutų. Šiandien aš naudosiu migdolo riešutus, galite naudoti graikinius riešutus. Jų nereikėtų nei mirkyti, nei lupti odelės, todėl kad tai suteiks tokio pikantiškumo papildomo. Tai pirmiausia, beriame riešutus, tokia gera sauja. Ir pagrindinis ingredientas, tai yra keptos paprikos. Dėsime kažkur tai 4 paprikos. Ir keptos krosnėje paprikos, matote, yra tikrai kokybiškos ir nepjaustytos, vadinasi, nėra kažkokių atraižų paprikų.
Ir todėl savo šaldytuve aš dažniausiai neturiu šviežių paprikų, prisipažinsiu, nes aš labai nemėgstu šviežių paprikų, bet marinuotas ir keptas tiesiog dievinu. Ir reikalingi dar bus šiam patiekalui naudojami džiuvėsėliai, tai pirmiausia jų dėkite nedaug ir jie reikalingi tam, kad vientisesnė būtų masė ir nebūtų skista masė. Tai todėl sutirštinimui naudosime keletą žiupsnelių džiuvėsėlių. Šiek tiek druskos. Ir cukraus sirupo, kad mūsų skonį suvienodinti. Ir granatų sirupo. Ir malam. Electrolux smulkintuvas labai greitai mala, tai turiu pažiūrėti, ar viskas čia yra tvarkoj. Nu, matot, jau viskas kaip ir sumalta, bet matau, kad konsistencija dar nėra tokia vientisa, nes truputį dar reikėtų įdėti papildomai džiuvėsėlių. Tai dar įdedu truputį džiuvėsėlių. Ir dar kelias sekundės pašokime. Aišku, aš turiu įvairiausių trapučių. Va, virtuvėje pas mane užsiliko tokie. Ant šių trapučių užtepsiu mūsų paruoštos užtepėlės. Nuspalvinkite savo virtuvę štai tokiais įdomesniais deriniais, kurie yra klasikiniai kitų šalių virtuvėse. Ant viršaus, aišku, mano mėgstamų granatų sėklų, kurios papildomą dar gaivos suteiks ir, aišku, spalvos šiam patiekalui. Ir ant viršaus gali būti šviežios kalendros, bazilikai arba šiandien turėjau petražolių. Aišku, reikia paragauti. Dar kartą pasikartosiu. Dievinu momentus virtuvėje, kada tiesiog nereikia vaidinti.